kaip čia, kaip slapka, kaip juda, net kaip prasme narkomaninė, bet jis vis tiek taip nežino, kaip repuoti, taip visi tai vaidina, kaip paskambinė tom mergom tokiam, kurie nekelia jam ragėlę, žinodama, jis visi jo įsigasta, todėl kad jis yra narkomanas. Todėl jisai nežinojo, kaip ten būti, taip paklaipina, taip ten prasivaikščyti, jis tiek neieška, tos mergos visi nuo jo pabėga visą laiką, žinodama, kaip visą laiką taip gatvėse, tiek reikia kur nors į klubą, visi mergaitės po 18 metų, visi bija. Peiks. Adieš. Good. Davai. Gerai, davai. Sėkmės. Ha ha ha!